Gerai. Tūkstantis žingsnelių lietuvių liaudės daina harmonizuota Ritos Šilaitės Kliorienės. Chorui akompanuos Neringa Krikščiūnė. Diriguosiu aš, Kornelijus Kuotė. Saulutė, dragė jo, broma
dar vienas kaip žemais pasitaiko ten taip jėga. Gerai. Dabar tokio lengvo pobūdžio kūrinėlis. Tomo Balčyčio muzika, žodžiai Nijolės Sajevič, kur senas rambynas. Pamoja negalba. Ir mėgė, tu pajausi, ką jaučia, ar žai.
ir mūsų tokio trumpo ir manau linksmo pasirodymo pabaigoje skambės kelionės daina. Mūsų tai yra žodžiai Lilijanos Ablėnaitės, harmonizuoti Dariaus Polikaičio. Aš manau, kad tą dainą daugumą iš mūsų prisimena, tai galite prisijungti.